2014 metais aš ir mano komanda paskelbėme Lazdynų baseino rekonstrukcijos projekto konkursą. 15 metų pradžioje išrinkome šį projektą nugalėtojų. Nepraėjo nei 9 metai ir pagaliau Lazdynų baseinas bus atidarytas. Vilnius prisijungs prie Kauno ir Klaipėdos, kurie turi 50 metrų baseinus. Tiesa, per 9 metus valstybės pastato ir atominės elektrinės. Ir sąmata padidėjo nuo 25 iki 39 milijonų eurų. Tačiau, kaip sako Lietuvoje, geriau vėliau negu niekada. Ir aišku, turime padėkoti, kurie tos darbus tęsia. Tai ir dabartinė miesto vadovui Remigijui Šimašiui ir mero pavaduotojui Valdui Benkunskui. Bei visai savivaldybės ir Vilniaus vystymo komandai. Sveikiname vilniečius! Lazdynų baseinas atidarytas!